gimtoji. Žiemą šaltis kartais siekdavo 58-60 laipsnių, o žemė šaldavo iki 2 metrų. Barakų sienos ir gultai žiemą apšnirkšnydavo, plaukai prišaldavo prie pagalių, spjaunant seilės sustingdavo ore. Bandydami apsiginti nuo šalčio, visi miegodavo su šimta siūlėmis ir kepurėmis. Tai buvo vienintelė uniforma, tinkama visiems sezonams. Todėl dažnas kalinys laiškė, kurį leista siūsti kartą per pusmetį, namiškiams rašė. Gyvenu puikiai, esu apsirengęs pagal sezoną. Net klodamas šakomis miško kelius, kunigas Kazimieras Vasiliauskas sugebėdavo išvelgti romantiką. Vingiriuoti miško takelį atrodė. Papuošti beržų auksu ir pušaičių aksomu, o begaliniai Komijos miškai mirgėdavo kaip milžiniškas žydintis gėlynas. Parvilkęs kojas į baraką, spaudžiant 50 laipsnių šalčiai ir siaučiant pūgai, per patikrinimą priversas išsirengti iki apatinių, Kazimieras Vasiliauskas visgi būdavo pakilios nuotaikos. Nes čia laukia būrelis jaunų žmonių, kurie sakydavo: mes tavęs laukiam. Ir prašydavo ką nors papasakoti ar padeklamuoti. Nieko nuostabaus, nes literatūra buvo jos sąmonės, jo tikėjimo, įsitikinimų ir apmąstymų sudėtinė dalis. Tai, kad lageryje laukia jaunatviško idealizmo švyturiai ir poezijos išsiilgę žmonės, Kazimierą Vasiliauską nuteikdavo teigiamai. Laimė yra labai reliatyvus dalykas. Vieną kartą tas pats įvykis atrodo skausmingas, kitą gražiai. Likimo broliams primindamo Kazimieras Vasiliauskas. Poetas Bernardas Brazdžionis sakė, kas laisvas, tas ir kalėjime laisvas bus. Dvasininkas mėgo priminti senovės romėnus, kurie sakė: saldu ir malonu už tėvynę mirti. Nesuprato, kad jeigu žmogus turi aukštus idealus, dėl jų kenčia ar net miršta, tai yra pati didžiausia žmogaus laimė. Naktimis, palaukęs, kol visi sumigs ir kalinių nestebės sargybiniai, Kazimieras Vasiliauskas melsdavosi, užlipęs ant viršutinių gultų, sėdėdamas, neklupodamas. Pagal liturgiją per švenčiausias mišes privalo būti duonos ir vyno. Lageryje raugintos duonos nebuvo, jie tapdavo restainiai iš siuntinių. Vyno pasidarydavo pats iš razinų. Vykdamas į lagerį, švenčiausias mergelės Marijos mišes mokėjo atmintinai. Net ir lageryje bandė paklusti nuostatai. Kad ir kur būtum, stengtis Dievą šventomis mišėmis pagarbinti kasdien. 1956 metais vasarą buvo nubaustas už tai, kad per dažnai ir per garsiai meldėsi. Malda kunigui nuskaidrindavo sielą, padėjo kabintis į gyvenimą, kuri realybė plėšė gabalus. Kartais pasigirsdavo netoliese miegančią kalinio skausmo atodusį. Ten ant gultų Kazimieras Vasiliauskas sukalbėjo pačias nuoširdžiausias maldas ir labai jūto Dievo artybę. Jis buvo arčiau nei auksų žybančiose katedrose. Kunigui buvo artima popiežiaus Jono 23 nuostata, kad visi žmonės pirmiausiai yra broliai ir Dievo vaikai, o tik paskui tikintieji ir netikintieji, įvairių tikėjimų išpažinėjai, bažnyčios tarnai. Prieš vienas kučias išpažįstančių Kazimieras Vasiliauskas klausė tunelio būdelėje ant apledėjusio rąstigalio. Kunigas kamžos neturėjo, tik stulą. Ėjo prie jo visi iš eilės. Kalėdų rytą ant gultų atlaikė šventasias mišes, kaliniai žvelgė vienas į kitą lyg kitomis akimis. Bendrai sukalbėta malda būdavo didžiausias džiaugsmas. 12 patiekalų kaliniai neturėjo, tik kalėdaičių. Po 400 gramų duonos ir gabalėlių cukraus. Suvalgė sutaupytą duoną, šventė baigdavo žodžius: kad kitas kučias švęstume jau Lietuvoje. Tuomet visi nelaimėliai jausdavosi vienos šeimos vaikais. Sunkiausiose situacijose dvasininkui padėdavo savo taktiką. Su kiekvienu ieškoti sąlyčio taškų, ne tai, kas skiria, o kas jungia. Kunigas likimo brolių klausdavo: kas mes esam, kas yra žmogus? Ir nesulaukdamas atsakymo, pats atsakydavo: nebaigtas kurti, žmogus gyvena nebaigtoje kurti aplinkoje. Kiekvienas turi dvigubą misiją – kurti save ir kurti aplinką. Tai labai sunkus uždavinys. Žmogui reikia išugdyti kelias vertybės – aukštesnėsias ir žemesnėsias. Kartojo kunigas. Žemesniosios vertybės yra fizinės – sveikata ir turtas. Pastogė, maistas, drabužiai.
o aukštosios – tiesa, gėris, grožis. Tiesos sampratą sukurti padeda mokslas, gėri – moralė, grožį – menas. Bet niekas taip žmogaus neišpurvina, kaip kerštas ir neapykanta. Biblijos žodžiais, kad Dievas žmogus sukūrė pagal savo paveikslą ir panašumą, iškeliamas vienas svarbiausių žmogaus prigimties bruožų, skiriantis jį nuo žemesniųjų gyvių. Tai žmogaus sugebėjimas kurti. Tokios savotiškos paskaitos vyko 4 metus. Po Stalino mirties lagerių režimas sušvelnėjo. Buvo peržiūrimos politinių kalinių bylos, jie paleidžiami į laisvę, nesibaigus bausmės laikui. Į Intą atvykusi komisija, pežiūrėjusi, Kazimiero Vasiliausko bylą nusprendė, kad lagerio administracijai vertina teigiamai, nes gerai dirba ir yra iškelės daugiau kaip pusę paskirtos bausmės, todėl pasiūlė paleisti anksčiau pasibaigus visam bausmės laikui. Parvykęs į tėvynę tų pačių metų, rugsėjo 14 dieną, buvo paskirtas vikaru Švenčionių parapija. Čia ir vėl jis visų vaikų mylimas kunigas. Nespėjus sušilti kojų Švenčionėse, sovietų valdžia vėl ėmė jį persekioti. Saugumiečiams pranešta, kad kunigas Kazimieras vėl ėmė auklėti jaunimą, kuris pradėjo lankyti jo pamaldas, melstis. 7 mėnesiai laisvėje baigėsi. 35 gimtadienio išvakarėse, balandžio 3 dieną jis vėl išvežamas į Uralą. Atgabentas balandžio 19 dieną, į Vorkutos lagerį paskirtas Liepos 6 dieną. Čia kalėjo 49 tūkstančiai tokių pat pasmerktųjų. Lagerininko patirties turintis dvasininkas buvo nusiteikęs toliau į savo pašaukimo keliu. Sugrįžęs į lagerį, kurį vadino antrąją tėvynę, atlikti likusios bausmės, ypatingai pavojingas nusikaltelis tęsė kalėjimų universitetus. Nuo 8 valandos ryto leisdavosi į šachtą kaip požeminė geležinkelio budintis geležinkelininkas. Dirbo šachtos techninės kontrolės skyriuje. Kazimiero Vasiliausko kunigo darbo stažas nenutruko ir Vorkutoje. Jis toliau kodavo švenčiausias mišes, krikštydavo vaikus, nors už tai būdavo baudžiamas. Paklaustas apie laimės ir džiaugsmo suvokimo, nepaliaudavo kalbėti apie aukštasias vertybės – tiesą, gėrį, grožį. Ir dangų suvokėme kaip laimės, džiaugsmo, meilės karalystė. Krikščionybės požiūriu, kiekvieną dieną reikia elgtis galvojant, ką nuveikti, kad gyvenčiau dangui. Kad būčiau džiaugsmingas, ieškočiau tiesos, padėčiau žmonėms. Požiūris, jog aš ten po mirties į dangų įlysiu, man atrodo labai primityvus. Turim šiandieną ir reikia čia jaustis danguje. Mums turi būti labai gera. Atbuvęs bausmės laiką Kazimieras Vasiliauskas 1958 metais kėlė sparnus į namus, tačiau nespėjo. Įsigaliojo Lietuvos SSR ministrų tarybos draudimas politiniams kaliniams grįžti į savo šalį. Išėjęs į laisvę, Kazimieras Vasiliauskas liko gyventi tame pačiame šachtininkų miestelyje ir pradėjo dirbti kunigu.